Vladislava iš Vilniaus mums paskambino. Labą dieną. Labą dieną. Jūs eteryje. Aš norėjau pasisakyti apie kandidatą Palčytį. Taip, sakykit. Jis taip žinot, galima pasakyti, kad nekukliai pasigyrė, kad jis turis įgimtą tokią meilę žmonėms, bet apie ką negali pasakyti jo kaimynai, iš kurių seniau girdėjau, kad jis yra labai nesugyvenamas ir labai sunkus žmogus. Tai koks jis gali būti prezidentas, jeigu jis negali su savo artimais kaimynais gražiai sugyventi? O kas ten vyksta, gal Vladislava, jeigu kažką iš kaimynų girdėt, ko ten sugyventi? Kaip? Kas ten vyksta gal konkrečiau, nes taip apibendrintai pasakėt, kas ten... Nu, apibendrintai, taip man apibendrintai sakė, kad ten gyvena Gladatskas, sako, Gladatskas žmogus, kaip žmogus, su kurio galima gyventi. Nu, Balčytis, sako, tai tiesiog, sako, nepakenčiamas. Sako, klausom, kad... Ten gyvena Balčytis, toliau yra Pinskus ir jo pirtis, o toliau Glaveckas. Tai galbūt Pinskus apskundė. Vladislava, ačiū jums tikrai. Čia žinių radijas. Likite su mumis.